Релаксиель. Labą dieną. Sveiki, gyvi. Tai šiandien esam prie Maščios. Laurins atvažiavęs iš Trakų, žvejojam, bandomės įvairiausius kuotus, visko irgi yra keletą pasiėmis tokių įdomesnių. Aš irgi retesnių. Savo retesnių jo, aš irgi keletą tokių savo pasiėmis įdomesnių. Tai žinokit, kokią esam kliovą pataikiant, tai atrodo, kas apnaujai. Nežinau, neprisimint, kad bėr toks buvo įsmasti. Nu, iš tikrųjų, ką apmėtite apie ir, žiaurė pataikėm, o da draugeliau. Pirmas žvejybas tik ta, tai, nu, ką sakyti. Atsigaudysiu į priekį. Atsigaudysiu ilgam į priekį. Tai, žodžiu, varysiam, tai jau toliau gaudyti, vat, biškėlį. Paelsam, nes iš tikrųjų pasivargs, tiek lopti, ką apsakau, metėpį. Tai, vat, pamatysit, ką viską čia gaudėm. O, ir. Gaudėlį. Tu su 0,2 gauda? Jo. Ką, met normalia? Super, kaip turi būt. Būčiau žinos, kad čia kimba, būčiau rytoj čia pakrą atvažiavęs. Būtų matė drožys, ane? Nu, aš sakau, čia iš tikrųjų kap kada pasitaiko. O dabar šiandien tai, o. O. Ir vėl. Oho, va. Kiek primonis kabinėjas, kiti, kad aš kojas vadin raudelėm. Nu, mes taip pratė, nesam. Nu, čia kojai, bet aš raudelį vadin. Nu, žin, nu, pas šiek kitaip gal yra. Nu. Kaip mano metas, taip pat metas. Nu, gero, irgi vis ok. Iš tikrųjų, lava panašus. Panašus. Žiaurė panašus. O, vėl. Nu, klausyk. Vos nekį kvėjant metį mane. Jo. Beveik. Bet turi pataikyti biškį link vidurios. Mhm. Jeigu užmet šonu, ne jam tad. Va čia va, kur tu stovi, va čia va būtent. Ir na, turi va. O, dava, man rodas bus, jeigu teisinga nuskės. O, klius buvo, man rodas. Patimtelį val. Vėjas didelis tai. Niek nen supras daug. O, svoris mažas. Jo, jo. O, va. Karšiuks. Vėl. Karšiuks? Aha. O, prašau. Nice. Nu, klausyk. Ir kai aš šitą pasinugraipštą. Nu, kapun, svar. Atsigavė jau biškį. Nu. Uvaliajat šitą. Smurglinuką. Tėp, aš, nu, laukiau, iš tikrųjų, nekėbu jau. Dava pradėjai. Bet dar nesisnargliuoja taip. Snargliuoja? Bet ne taip stipriai. Bet ir. Kai paėmė, tai jau visas būnysi. Bet ir. Nesvarbu, kad ir skudriuką turi visas, jis tiek būnė. Bet ir kelnes, ir... Jo. Kelnes, ne, du kartus reikia perplauti paskui, nes ne, nu, neišsiskalb. Nu. Čia tavo vės pavadėlis irgi. Žiaur. O, gera. Nebu, kiek vien prametim beveik. Iš tikrųjų. Bet, va šitoj va zonai, kur tu tiesiai stoji, va čia vis tiesiai. Tiek iš toliau, užmeti iš kart. Mhm. Karčiukas ten turbūt ant pauzės grinai, ne? A. Pats pasiėmėlė. Suvalgyti reikia. O, pabėg. Na, gerai. Atkabinti reikia. Nu, nereik, šudintiais rauk. Nu. Irgi jau tiem pataikyti. Kova ar? Ant būrelio. Na. Gerai, dugnas švarušia dar, ne? Nu, normaliai visai. Dar kol nėra žolį sukėlusi, tai gera. Paskui, ką pradės kelti, tai viskas užsidaro vis tie reikalo. Kodėl užsidaro? Ne užsidaro, tik avižą reikia naudoti tinkamą. Kad... Buvau pakėlusi jau žolį. Gal, ai, daug... iki viršos? Jo, daug veit buvau pakėlusi. Užėl, labai stipriai. Pasiemi. Tu net pravedimo nereikia daryti. Ne, sakau. Čia yra perekūro, karočiu, pravedėms. Tiesiog, nu, užsimėti, lauki, į pasijam. Pat... Nu, čia standartinis Maščios pravedėms. Kad pradėt aktyviai džiūvis. Niek nereikia daryti. Normal. Tik svarb gerai, į gerą veit pataikyti, viskas. Čia geriausia žina pradinukam pasakė, užsimės klauk, karočiu, viskas. No. Oba. Bare. Yra ir prie kranto, aš to sakau. Gerai, fotkinsim tik bonus. Bet tas pirms tai geras. Oba. Kalek. O, jau ta. O, jau rebesnė. Jo, biškėlį, jo. Temo. Ką keista, tas tau toks kuots karyškus ir... Ką? Atrodo, teiks ryškė, tas tau kuots, sakau, visur blizg, viskas čia. Bet gražus už tai, išskirtinis. No, tai vat būtent. Nėra tokio antro. Kaip saldainis, ta žinai, tas no. Būdavo tie pipinti. Visur Lietuvos vėliaus viskas.
Oba, sakiau, ką bus. Tu čia nedaryt beveik nieko nereikia. Jo, jo. Tau tai nesinori niek nedaryti, ne? Man tai nesinori, no. Aš įpratęs. Kažkom vis laik veikti. Judėt. Nu čia vienintelį tokį veikti ir tiem tai turi kažkom vis laik veikti. Sakau, o čia ant tiesiog pat atlėkti, ko nereik. Niek galvoti, jokių. O. Neįgi išgiliau. Jo, tai žiūra, ne, man iš tikrųjų matakys biš toks gal nustundėsnis ir. Tipo, ons nelinksteik, ne, visišką bilikėjik. No. A, tau toks kapikinka kažko ant biškį daugiau. Daugiau, mano per vidurį daugiau dėl. Aha. Tavo per vidurį mažiau dėl. Nu čia neaišku, ar čia žaida, ar čia blanks gal ir kažkiek paaštrins gal netyčia. Nežinau, bet kaži... taip pas tave būtų vienodą žiedą išdėlioti, tada galima būtų. Ši... No. Ši... No. Žiedų išdėstymas. Nes biškon sakė tokiai, čia trys kai tik pas tais ir jau unkuoji tu. Pas no. Manis du unkuoji, plus mažesnis apatinis. Ir jau kits lipo ant blank tiesiog. No. Tai gal tas įtako? Čia standresnė dalys va šitavo. Kur va išdėstyta, pasakai kitaip ir pasakai kitaip dirbti. Jo, jo, jo. Nes mano pakelį, mano visas linksta iš karto. A. Tavo šitavo vieta kitesnė, iki čia va. No. Viršus taip pat linksta, kaip aš jaučiu, bet va šitavo vieta standesnė. Mm-hmm. Turbūt dėl to ir tą griežtumą biškį duoti. Gal. No. Bet kai žuvi... Lemba. Kakal kart, bet nepajam iki gal. Už tos audėgėlis matyt patem. Jo, jo, pas man biškį masas dar ilgesnis tai. Kontais užsidės? Paskui parodys. Tik šliurpi, matys. Neturi šliurpi. Neturi? Iš vis neturi? Tai aš galiu duoti. Pažiūrėsi, ar geriau blogiau? Davai. Tu tik pats spaldaus. Man rodos, kad... Čia gal pas tai dar spalva grojama, tai aš raudoną užsidėjau. Tu tomsiam. Tai jau aš pabandys naudoti. Pažiūrėsi, iš tikrųjų veika ar neveik. Nu, gal pamatysi. Bet tas pirmas buvo geriausi ten. Mm. Blemba, tas plakis ten jau eina savo. Ech tu, į vėl. Kap man draugėlis tas per atsikį. Ech tu, sak į vėl. Nespė traukti. Kibėms kap vasarą, ne? Nu. Vienas pukėt, bet nuvarytumėm kažkur kitur. O, špykį būtų. Nu. Ką būrė šitų? Vėl man atskaršys. Kažkas? Aha. Na, gerai. Oba. Tu jo, šiek mat kain. Nu, papul kartas. Nu, bet čia vat standartas. Vasaros, nu, pavasarį bižda, ką prašyl, paliekt, vien tik tą tukį. Mhm. Kito žuvės beveik nebė. A, nu, čia aš nežinau, teikmas iš ką. Pradedam eiti ir į patį ežer. Aha. Prie kruntų mėtyti. Tai irgi blemba kadau. Dedi 0,5, stanta jau. Sveidi, kiek kišen. Į lūpį. Geras. Aš man pat pasitikrinu, žinai, kas nuo karto kišenės. O, pasijėmus šitą. Aš abies pastavėjau, pakalbėjau. Oba. Neįdomu tai. Uch, kolek. Nu. Pabėg. Gerai, vaitėlė. O, papa. Jopšiuk, mat, vėl karšys. Karšys? Jo. Štai ten stovėje kažkur. Kažkur. Aš turbūt iki ten nedamėt. Nepravedu per ten. Bet gleivėta va visas irgi valos taip. Jo, jo, jo. O karšius tai irgi kažkur tikrai. Nu, bet jau smagė. Nu, čia jeigu per varžybas, tai čia ant svorio reikėtų, ne, ilgiai. Vėliam, nu. Nes čia dydis irgi visų beveik žūtų panašus toks. Jo, jo. Čia kam pasiseksu į karšiok pagavai, dar kažkon. Mm-hmm. Tie būtų. Jeigu tik 10 skaičiuojats, tai žinai. Leidi irgi kaip iš pipkis. Tai už kurlį sakau, bus nevnaudojams nuo tų karšiukų. Aš esame, kad iš tų skriaudžių grįžau. Tai su britkelėm, kai žiūrėjau, tai britkelės čia visas. Tuose leivėse, blin. Oho, va. Blemba. Pačiam joks jam kap kim. Sakiau, kad kips. Net preit kart, ką buvom su draugeliu, ten kupos trašiau, tada tiek nekėp. Buvo tokių momentų, bet dabar tai, nu, į bonusiuk viens kits šitą, išėp, nu, abod viens pukėt. Nu, jo, šitą lengviau prarytas, biškį per didelį. Aš jau uždavau, kad jos daužo, bet neužsikert. Oho, ba, vėl. Vėl karšys? Oho, bet mažliuks tas. Kur tu ten jos atradys dalį? Bet vis tiek gerai, Lek. Nu. Uch, tu.
Bet stovėti, jie ten pastavė dešiniau kažkur, nes aš... Galbūt, aš nežinau, tai kažką... Nepravedu ir viskas. Ech tu, vis valf net šitą, o į kitį kapėjus. Levi. Vėl karšys. Aha. Ten kažkokia dobė yra. Reik pasikeisti, nuveitom, pažiūrėtą iš tikrųjų. Man reikia, tuoj, užmečiu šitą pusę. O, nu gražuolis. Uik tu. Kodaudį. Garą. Paleido tiesiog. Bet šiandien pykti, iš kart ner. Pasakau, tad, kad pagavom pamėti. A, toks švies, kap numeris. Dar negyvas, o ne toks. Nu. Paskau, nuplauk, bet jau jau žiaurės sunku. Pastais pusė kažkoks marskim. Nu. Nu, aišku, geresnė vieta pasiėmė. Karšis, ane, iš kart. Nu, vo, klausyk. Kits reikals. Ne, ko, aš šitą tai lupu vatuokis dabar. Nu, tai jo, jo. Būsiu, kad jie stovė tiesiog. Reikia fotkę padaryti. Ne, judėgi tu. Bet va, matai pusmetris ir viskas. Metras šonu. Nu. Gal kokia dobelė yra, gal dar kas? Gal. Kažkas matoma patink. Mhm. Eik, tu žiūrėk, karšis man irgi. Rimtai? Nu. Blet, aš gaudį gal nemokėjau. Žiūrėk, vo, šita. Aha. Nu, bet blek, iš tikrųjų to matai. Ne, karšis ar karšis? Ai, karšis. Jo, karšis, karšis. Nu, net ne karšis, skimeris tas vadinams. Puskaršis. Plioskis. Jo. Nu, bet vis tiek. Plakis. Ne, plakis kitoksi. Vo tas pirmas, kai buvau, pagavau plakis. Ne, ten plakis, ne. Un si, plakis žvairakis. Iš tikrųjų, nu, akis biškis žvairasi. Jo. Jau dabar ton skir, kur ir plakins toks apvalus labiau, iš kitų, kitoks mums. Štai va karšiuką grina. Gera kavėjos nėra, iškart kitaip. Iškart kitoks metimas. Iškart, nu. No. Meti kur nori, dailiausia, gražiausia. No. Oba. Uik tu, ką užsėdo. Žinai, kon? Pasikeita, matagės dabar. Davai. Bus iškart didesnis efektas. O, žiūrėk, kur jės. Vala, beveik tai patys. Vis bus praktiška vienoda. Pastaisi 0-2, pas mums irgi 0-2. Eik, tu kokį garbį esu tuoj kritį gaudyti. Nu, klausyk. Blem, kokį, kad atrodo mažo iš tikrųjų. Op. Škart peršys. Peršys vėl? Jo. Aš aškis jau ten gaudyti nemokėjau. Ai, nu, bet į mano links. Nu, ne, nesuprant. Gal čia šona atrodo vienė apie iš... Džiaurį keistą. Ne, kitaip linksta. Kitaip, ne, biškir. Kitaip, va, žiūrėk. Nu, blem, žinok, apžiūri šoną žiaurį, panašia. Bet kitai, aš pagal pojūtį, pagal ranką jaučiu, kad... Tavo labiau, sako, viršus labiau dirba. Mano nuo vidurio labiau įsijungi. A. Pats vidurys labiau įsijungi. Kaip egzistas sukasi. Ui. Pasistabdys labai platus. A, ne? Mhm. Tipo, nu... Nu, labai reguliuoja, nu, labai plačiai. Daug reguliuoja. Reikia daug atsukti. Jo, aš žiūrkoms toksą. Nu, švelnus toks. Mhm. Švelnesnis už šitų. Jo. Už lobiko. Geras, lobiko geras atstavys. Aš nieko nesakau. Jo. Bet ten kitas. Kitoks visiškai. Nu. O, jau kažkas rimtesnė. Karšis, jau. O, ui, tu ką dedi čia? Stipria? Nu, čia jau kažkas tokio. Raudė. Raudė? Taip. Tikra raudė. A. Ar ne? Ne, kuoja, bet tai jau. Klausyk. Uik tu, kalek. Jau buvo nusinė. Uch tu. Na, jau čia buvo nusinė. Šitau, tai jau ta neblogio. Irgi buvo nusėlis. Nu. Geras jau čia. Bet žiūrėjau, tai kuo tink. Nu, aš jau pagalvau iš padžių, kad... Visai kitaip jau. Aha, visai kitaip žuvis pagalvau, nes... Nu, ein. Lemka džiaugus.
ypatinga, da, tau čia vat, atsidarė vakar sezon, da, vat, šiandien biškėl. Jau čia daužysiu. Geriau, nereikia, ne jau. Jau čia daužysiu per dvi dienas. Ramus tikrai jau galėsiu grįžti, ne veltui. Nu. Ne, nu savo. Nu, iš tikrųjų, ne... No. Nesuprantu. Jo, dabar jį prasidėjo normaliai. No. O. Bus karšysiu. A ne, gulėm taip atrodyti smarkė. Ton valą, valyk į valyk. Jo, ant šito, ant pavadėlio biškį mažiau įkimba. Aha. O kai aš grinai, matai pas mane valiukas grinai, tai biškį, daugiausia. Kažkas, nu, įkim vienam. Įdomu, čia taip visą dieną daužysim ar ne? Jeigu šiaip jau vieno rytą kim, tai ko gero kaip stepyt ar vės dėmbė. Normaliai. Du metimą be žuvės. Blogai. Kažkas jau negera. Kažko man reiks daryti. Opa, nu. Oh. O, karšys. Karšys? Aha. O. Iškart kitaip žuvys elgiasi. O. Svarios daugiau? Ne, ne toks pradėjimas. Pradėjom daug nuleisti. Aha. Nu, taip čia sakai, nekimba. Taip ir. Žinau, kad tu neįpratys, bet... Ne, tai aš irgi leidžiu, bet ne taip dažnai, žinai, ne. Nu, nu. Čia tiesiog kažką pan vis prisispaudus prie to dogno. Nu. Nu, karšys jau. Mane? Mhm. Vakora. Kai ilgas kots neim pasiekti aplink va. Jo, kai ilgas jau tai būna. O čia jau karšys irgi bus. Karšys irgi? Jo, čia jo. Ui, tu kolek. Čia jau geras. O čia raudį dėdėlį bus. Kas čia? Ai, karšys. Karšys. Jo. Bliam, bet raukiai kaip jau gera. Tu lek belekiai. Nu, davai, oba. Su savo kuotu, žinai, nebaisai, nekelti. O, ne, žinai, savo galimybė, žinai, aš savo irgi žinau. Man tavo kitaip biškelgėsi. Nu, smagus tas egzistis tavo, iš tikrųjų, taip, malonė sukas, tas stabdis geras. Uh-huh. Tas knobis toks man slidus atrodo, kai jį dažyt, žinai, ne guminis. Žinai, dėl, man, vat, aš dėl to ir mažiau tepas. Jį mažiau tepas, bet jis toks... toks... nėra toks lipnus, kai karšta no. būna, jie labai lipnus pasidaro ant egzisto. Jis toks... Ai, originalus tas? Uh-huh, jis toks lipnus, bliamba, man dėl to labai nepatiko. Ant šito, ant lūvės, o ne toks lipnus. Aha. O va ten egzisto gal kažkokia arguma, kažkokia kitokia, gal biškiai panaudota, kažkas. Nu, nu, nu. Aš kaip pirmą kartą pažiūrėjau, labai man lipnų buvo, sakau, ne. Šitas nėra toks lipnus, o tas toks lipti ir tai pirštai taip atrodo, kad prilimba. Aha. O tas slidus toks, gan malonė, bet biškiai bėgi, šrongs kartas. Įpratimo reikalas. Jis. Jo, jo. Blemba. Žiūrėk, kiek tų smurglių. Ja, nu, ne, nuvalyti. Nikam nenusivalo. Čia nebent nutraukti avižą, žinai, nusipėms tad. Tai tada eisim, persišim. Nes tai viešant. Tu skotelius pasimsi. Nors, kad taip kimba, net nesinori kol kas nieko. Nu, viskas tie gera, ne, ir. Vies, kai nėra, tai vėjo, tai bent jau pajauti smūgį. Nu. Tai žodžiu, sakau, čia... Tai dar anksti, biški. Vėl karšys, kas čia? A, kurą, ten parėjom šitą. Uola! O. Lemba, kas smagė. Jo, duodam čia. Jau, ką karšiuką suidėjai, tai džiaugsmas eina savo. Grina pataikė ant to. Aha. Tokį grina. Kalek. Ai, tau? Kažkas didesnis. Agi, jeigu karšys bus, reik daryt. Dviegum nuotrauką, kai reik. Nu. Aš po pirmą tiem padaryt. Jie po pirmu, čia tik vien metėjom taip vyksta. Nu. Aim, kužnį jam? Beveik, nu. Ai, gyvų netėdėt šios guminukas. Nu, jo, čia, nu, ant avižą drebiaus tu. Nu, nu, nu. Ne, guminukas. Mažas guminukas. Parbiškai.
Nu čia dabar, kad atsistojame, tebe drožom šiandieną. Nikur, net ne jom. Čia jau kokią valandą gerą. Nu, bet kiem tai belikiai. Nu, sakau, jei ne kas kūžnų, tai kas antrą metį. Jo, kršiukas. Aha. Eik tu. Ui. O, biškai didesnis. Plytgalis jau. Jau didesnis. O, čia geras. O. Ai. Nu, ant tokio kliovo dar nebuvo. Kad iš vienos vietos čia dužytis valandą ir vieną po kitą nebuvo dar. Pas mane biškai padirbti reikia. Čia mada paprasčiau. Nežinau, čia irgi tie PS like nebūna, reikia padirbėti visko, bet nu dabar tiesiog žiaurę gerą pataikėm. Nu, tai... Tiesiog, su keliems, nežinau. Labai to džiaugiuosi, kad šiandien. Iš tikrųjų bus tiek atkalis jaučiu, kad čia savaitę nenorėsi žvejoti. Ne, jau ramus bus, nes dar pas mane tai dar ankstytė bus. O gal atšylė bus, bet dar nedar jūdėsio jokio nebus prie kranto. Nu, nu. Porą savaičių reikės palaukti, pašils viskas. Reikėtų pasiplanuoti karpių. Nu, va, tokį pačių principų lupį. Išlupa, užsimetė, vėl turi. Išlupa, užsimetė, vėl turi. Tik tą, kada neįlek, belekėk. Nu, nu, nu. Tas savo. Abuo dviejų metų. Karšį. Nu, ne, ne, karšis. Kad daug. Iškit didesnė. Keisėm gal kūtų pasikeisti. Nu, davai dar po penkias žuvis reikia. Dar po penkias žuvis, ane? Kai jau te pein. Nesinori keisti. Jo, jo. Nu, ko aš čia dabar? Trets metėjom storinę melauti jau. Keisto, ne? Ne abie žuvis. Pradedu pergyventi. Ką? Pradedu pergyventi. O, ne, kartą vyrai. Sakau, biškai palsėt davai. Nu. Negalima gilūpti. Žinau, naujų užplaukti. Žuvėšė belenkiek. Nu. Biškį pulsėjom buvo. Nu. Opa. Jau toks kaip Kembrik susidarė. Tavai persirišim. Blėmaus. Žinai, ką būn, plūdininktas gylio reguliau. Pilna tiektų dabar. Nu. Opa. Uik, tu kolek. Kodud. Ai, aukšlį, sakau, kodėti į klek. Pažiūrėk, kokį. Aha. Iš kartų, blema tokį. Tokia tai yra jau. Jau, jau. Tai trakuose būdo rūdienė, ne? Vėl rūdienė. Dar dvigubai didesnis skimba. Eik, eik. Oho. Ir gražios tokios blemba. Nebebuvo gal? Kažkaip orai tokie labai staigi permaina buvo. Jeigu šiltas rūdo, dar kokia spalio pabaiga, tada jos skimba. Na, na, na. Ai, iš kart ir? Iš kart irgi aukštakus. Aha, nuo paviršios. Uik, tu ką spauda, ne? Gerai, iš tas spauda. Ne, nu tiesiog atvažiavo žmogus pasibandyti mono, šano. Nes matau, tokie patys modeliai ir. Tik nu. Rinkia skirtingi žmonės. Nu, skirtingi žmonės rinkėm. Aš savo, unam. Jo, jo, jo. Unsa, ilga torgui, 3 metai jau. Baigė žvejim. Ne, ne, pasikeist, ko tūda? Ai, bandymą. Nu, nu, nu. Jo, kitus bandysim. Kitus bandysim, tai čia. Da, busiam, busiam. O. Iš tikrųjų žiaurė panašins, ir. Sakau, pigimą tagiau skopiai beveik. Kad būtų torzait nežyda, tai šves būtų. Iš kart trumpas kotas. Da, palauk, tą metrą 50 nepaėmė. Karšys? Taip. O. Normalė. Vat, paimsi šitą, pajūsi vieną dalyką, labai didelį skirtumą traukimą. Plastiškas, sakau, labai. Nu, atidirba labai. O čia šitą draugėlį su mukaju, ded. Ant... Nu, žiūrėk, kas vėl. Žiūrėk, kas vėl. Vėl karšys? Akuoja. Ai, karšys? Ne, čia... Ai, karšys. Nu, karšys arba. Nu, karšys. Tik ant stovant išėdęs jūs dėjus priekyje. Nu, čia jau specifinis. Gamiklišką įrinkt. A, gamikliška? Čia gamikliškas, jo, čia. Čia vėl skots gamiklins. Jo. Čia visiškai gamiklins. Daug iš pačiupinėti. Čia į gamiklinį. Čia labai retas.
Mokai bus japonskoks. Japonas, japonas, jau. Made in Japan, neundurnios. Sens modelis nebegaminams, retenybė. Jo, bet žaidžiai, tai dar korzaitų nebuvo kada. Nebuvo, nebuvo. Ne, jo, jo, dar čia paprasti, fudžinė. Su karšiuk, sakau, jau padirbėjai. Du karšių išėlės. Ai, du. Du išėlės. Nu, va, matai. Bonus po bonus. Nu. Įjom ir gerai. Keistas, su tokiu trumpu gauti. Pavyzdžiui, žinai, su tas atidrožas. Su vėjo nukotų pagaudą, paskau su kitų nebūk mėsti. Jo, jo, jo. Turi biš... Pamatysi, su šitas kaip metas dar... Va, kitė. Taip padaro. Blambas. Nu, davai keičiamės. Nu, davai. Gal ekskluzyvo. Ulko metą. Metą gerai? Jo. Nu. Normaliai. Jautrus. Nu, tai iškart kas, jautas. Bet man atrodo, kad jautresnį ten tušytą žmatagį. Įdomu, šiaurė. Geras, ne? Mhm. Va seniau, koks kods gamindavo, ne? Nu, aš sakau, va dėl to aš jau labai labai norėjau. Man su kokiu gramu tai turėtų belikiai gerą dirbti. Jisai svarbiausia, kad dirba visam diapazone. 0,3 uždėsti, tai iš viso ten kalo. Aš vakar bandžiau 0,3, tai jau virš, tai jau viskas aišku. Ir tot... žiedai didelį nemaišą. Kažkaip normaliai. Nu. O. Karšis bus. Karšis? Jo. Tai čia karšinis kotas. Matys. Kol kas daugiau karšio jau pagalvo negu iš to. Normaliai. Ir kitai vinioja, kitaip, kitoks jausmas. Mhm. Toks labai minkštai taip. Taip jo, jo, jo. Atiduoda minkštumas. O, nu davai, varyk. Rekstai čia įstumti. Tu jau paslysi. Tu jau aš jau čia naslysiu, baigsiu čia man. Visi tai stumimą. Oi, šitą, į šakalys. Tik palikė tą šaką, paskui gal patiek žinotume, kad kur grįžti. O, kits reikalas. Ir vis tiek į žolį plok. Jo, jo, man nu, irgi ten pirmą šimečių stovė žaliai gal minutę kokią dvi. Smagus kotelis. Bet ką su tokias žydas išlaiką ton tokį dar nu, standomų gan. Nežinau. Nes didelis žyda. Nu, bet gamino anksčiau japonai. Gaila, kad nutraukė jų gaminį. Jo. Un solids yra, ne? Jo. Sakau, šitie renkami pagal jį. Nes yra jo ilgesnės tos versijos dar. Aha. Čia ir šitas yra greičiausias iš jų visų. Jautriausias ir greičiausias. A kiti iš vis balalaikos ten, kiek skaičiau. Na, na. Ir kiek mačiau pagal video ir panašiai. Tai... Na. Vėl karšys bus. Čia karšins, kots konkrečia. Nu. Turbūt jisai, matai, plastiškumo turi, kas patinka žuvį labiau. Gal. Yra, yra, žinok, kotai kažkurie paimta patį kotą, nu, kotą skirtingą, tą patį viską ir skirtingai gaudys. Nu, nu, nu. Ai, ir stik. 0,3 du supos, bet su 0,2 aš tą reiksiu susitvarkti. Sutvark? Nu, 0,2 ir į viršų. 0,1 gal, nu, jau abejoju. Žiūrėjau, tai aišku, galima įsimes, bet yra tam kiti kotai. Bet iš to 0,1, žinai, reikti, nereik stebuklą, bet tikėtis. Ne, tai faktas. Jau tas svoris tenka per nieko beveik. Tai faktas. Dabar reikėjo man dėžę pats atsivežti, būčiau atsisėdę. Nu, jau būtų kapludininks. Vaikščiat nereikia. Būčiau žinojęs, būčiau dėžę pasiėmę 100%. Aš galvoju, reikės vaikščiat, dėl to aš pasiėmiau tašę. Nu, aš nežinau, irgi kad čia bus. Va čia tai rybalkė būtų. A, čia šitas seksis. Ja. Geras masas. Man irgi visai patinka. Vasarą, žinok, jisai vienas mano favoritų. Montant vis tiek. Nu, bet tau gaudau ant mažesnių svorių. Nu, aš gaudau ant mažesnių, tu matai. Tas 0,5 dažniausia vasarą, tai... Aš 0,5 net nededu. Na, aš per tai... varžybos vienintelės. Kur dedu per varžybos. Nu, nu, aš tai va. Bet labai daug situacijai visokių karts būn. O. Karšys. Bet čia jau kažkas rimčiau. Ne, standartinis. Kaip nekyla. Bet nu, nenor kelti. Smagu? Ech, tu. A, turi žirklutis tas? Turiu. Dėkui. A,
O, vėl varpatėjai, dėd. Aš vis laikam žvejoju. Tai sakau, per tavo video, kad sakau, kad dėd. Pastovė. Karšės. O. Palauk, turu. Blėd, neišmetė, galėjom vėl dvegų padaryti. Blė. Galėjai pasakyti ant to, turiu, aš paleidau žuvį. Aš žiūrką išmetė. Nu. Vėl gero kažkas. A, vėl karšys. Vėl gero. Bet kaip spaud. Gerai spaud. Ačiū, biškiau, jau, jau. Jau didesnis biškiai. Nu. Geras. O, nu įgė. Aha. Ir gerai. Įžiūrėk, ant snyg, neapsaprotu, kas dar vyks. Nesuprato, kad atsikabino. Nu, tiesiog. Aha. Taip, apsimečiu negyvas, kas gal paleisi. Nu, trūka. Dar kas su vieną pastebėjęs dalyką, ne? Pavyzdžiui, kai štilius visiškas, tai blogiau kimba, negu bangelės būna. Tai dažniausiai taip ir būna, iš tikrųjų. Šiaip tai reikia, kad biški bangelės, kad būtų visada. Jo, kaip sak, ko blogesnis žvejo oras, to geresnis žuvė. Jo, jo. Tepi. Kaštukas jo. A ne? Mhm. Ką leidai? Nu, trauk tu, aš palaikysiu. Dabar būza padla, nepagaus karšios. Ne, jaučiu. Ne. Aš vieną seksę turiu spalvą tokią mėlyną, bet tokią limited, tip edition. O. Tai vieną kartą per 5 minutės 5 lydekos nukandu. Eik tu, na. Žiūrėjau, aš pats buvau apakęs. Tik užsirišu nukandu, užsirišu, užmetu vėl nukandu. Gers. Kažkas patiek. Nu jo, šiaip tas be grips elgs, tai biški maišunca. Vat. Biški toks. Matai, gal sustriukės, kaip vasarą bus, tai sustriukės be nieko, tai gal ir nieko. Arba priprast reikia. Maišo, maišas, tai man irgi vakar aš. Biški galėtų trumpesnis būti. Jo, jo, jo. jo. Čiučiu. Arba mažesnis pastas, žinai. Nu, tas bumbuls gal. Ir mažesnis pastas būtų, tai taip nesijausti. Bet tais laikais taip darė ir viskas. Nu. Ką tu jam padarysi? Tokiu, kaip dabar runkinėlį tu net nebaumo rodys. Ne. Niekas net nedarė, darė normalų standartą, viskas. Aš jau kai matagį dariausi, tada jau patys pirmi buvo, kas pradėjo daryti. Aš dėl to va, ir dėjau tokią rankėtą. Dar irgi ant matagį tokių niekas nedėjo. O. Ech, tu kas pautas gerai. Nu. Nu, davai, dabar tu ištrauk ir... Fotkė. Jie čia man nuneši kažko iš visadaus, kol žiūrėjo vietai. Karočio. Žiūrėk, ir išvarai. Avižą tai lyko, glausiu avižą nuėjo. Ronkas blembus savaitį smirdės dabar. Tai vieną dar. Mės nuplaukti. Sako, žinai, prieš, nu, realiai galėčiau atsikelti, žinai, nuvažiuoti prieš darbą irgi pažiūrėti ir į darbą važiuoti. Blemba, nuvažiuosiu visas, vis tiek kvapas. Jo, tas, jo. Net... Sakys, koks čia atvažiava, blemba. Nu. Silkės. Silkė neši. Na. Bet raudžių nėra pačių. Nėra. Tu tikrų raudžių. Vieną kitą pasitaik, bet labą retą. Vien tik tą kojį pagrindinį. Trakuose, va, jau pasulūtė, kai būna... Tik matai irgi jos rankėje, tik ten, mes iš karto. A ne. Labai plėšrius. Jo, jo, raudis tai jo. Mes turėjom čia kietuvėjį, kur raudis gaudom. Tas jau raudonsparnis, nes ten vadinasi. Tas. Na, pas jūs raudonsparnis. Jo, jo, tas jau keitas tas. Į kalibros biškiau geresnį šiek tiek. Tik turi pataikyti, nu, kad užėjant. Ten krina tokios nendrės gaudom. Pagaliau ir aš aukštą pagavau. Visio, viso šitą pagavau šiandien. Vėsas sortiment šiandien. Ešerį, nu, raudelį, sakykiam, karšioką, įkleiką. Gaila, ešerį nenufotkinu. Aš ešerį dar nepagavau. Jau karšiais buvo. Aha. Va čia dabar stoja, va šitoje vietoje. Trečias iš tos pačios. Visi iš vienos vietos. O, va. Vėl karšys. O, o. Juk tu kalėk. Ką pasikor.
200 standartiniai. Monroe dėlis, bliam. Jo, vieno didžios praktiškai. Ką? Vienas, sako, vieno didžios, ane tokie. Vienas kits čiučiut biš didesnis, bet ten labai nedaug. Tai tavo turbūt tas pirmas pats ir buvo didžiausias. Jo, tas pats pats pirmas. Iš karto. Nuo paviršiaus, ane? Aha. Vau. Atleika. Užpečiau jaučiu, kad ten patabaluoja. O. Nu, atsikabink. Reikia nusipirti tą, kaip ar jie atraudo, dabar yra kažkokį kabliuką. Kažkokį kabliuką, nu. Aha. Bet ten be užkarpos kabliai turi būti, man rodos. Jo, jo, be užkarpos turi. Tipo, užkabina, paleidžia, iškart mygam. Jo, jo, jo. Greitai. Atrodo, net pailsėti norėtus blemba, tiek lūpiam, lūpam. Tai galėsim paskui. Pavargt gali, žinai, čia. Nu, kur nors verkas, kur nors greitą nuvažiuot. Jau, karšis visi. Karšis? Jau, čia. Jo. Nu, visas valas snargliuose. Nu. Turi būt. Kembrikai vėl daros. Aha. Nu. Sakau, pas tave pasipylė vieną po kitos. Nu. Visu, išsieksiu, beveik nieko nebeliko. Sudraskį? Aha. Niekur tau, tiek įbimų, tiek žuvų. Į tai čia reik džiaugtis dar. Gan gerą laiką. Palyginus gerai laiką. Jo, karšis jau bus. Jau. Karšis? Jo, jo, čia. Aha. Nu. Viskas. Kažuovi teisė į krontą. Vėl karšys. O. Karšins kots, niek nereik norėt. Nu, tu tai. Smagu, mėlis. Nesau. Atrodo, kas apnauju. Gerai, kad gavosi šitą savaitgalį, ne tą. Nu, te būt nebuvėn. Nu, būtumėm tik karpių pagaudėn. Nu, karpių būtumėm pagaudėn. Nu, irgi smagia. Nu, bet čia beiš dar smagiau. Visokios įvairuojus, kap metėpį, kap metėpį. Nu. Pataikė čia. Ne, nu, taip dar nežvėjojus. Štai prūdose nebėdam, kur karosai yra. Ten irgi kiekvieno pravedimo, bet mes pabaliavot važiuojom, tai aš tev vaikui duodu visai ten. Žaidą, ne? Duoda sėkį. Po tavo stiklinį duodu, tai ten su juo aš vis gali daryti, ką nori. Jo, jo. Tik užmėtė iš kartų vėl. Aš matau, išvalo matau, kad jisai. Pradėt tas įteisins ten, kažkas vykca, nu. Bet nieko nedariu, nepradėdimo nedariu. Nu, sakau. Anos pats visko atlikti. Nu. Čia būna varžybos atvarai, 6 valandas. Ateinis 8 vienetais. Ir lemia va toks va. Nu. Pūžliukas vieta. Bet gal ir įdomiau, da? Aišku, įdomiau. Jokiuosi. Mums tai įdomiau, žinai, kai mes žinom, tą, nu. Žinai, atsigaudome. O tai, žinai, pradinuką vis pradedantieniai, iš vis dažniausiai niek nepagaudom. Nu, nieko nepagaudom. Mes sąlygs būn. O dar mes atgaudom, žinai, atmušom juos. Nu. Biškiai, aišku, atbydina. Nu, bet ir jie turi suprast, kad čia tam reikia pasiruošti. Reikia. Jep, žvejoti, treniruotis, domytis. Taip pat žiūrėjau, kaip pradėjom gaudyti ir važiuoti aš pačiu su vienu kotu, paskui su dviem, no. Tu pamatė, žinai, kad reikia čia biškiai. Jo, jo. Ne šiaip su ir kiti jau paskui. Ir... Čia valų, čia dar kažko taip, biš geresnių. Taip. Visko reikia tobulinti automatiškai. No. Tolimesnį metimą, čia pagal sąlygas visokis. Opa, vėl. Lemba, jau atsivanojo vėjino savo. Perikūra? Jau žiūrėk, biškį atsipūst. Reik tos glėvės nusivalyti nuo valo. Tai, nu, galim gal ir kotukus pasikeisti, jeigu nori. Galim. Galim šito pagauti, aš tada liaunesnį paimsiu. Tai aš irgi pakeisiu tada to pačiu. Abu galėsi išbandyti su vienu biškį, su kitu kiškį. Davai, paskui damarus uždėsim tokos. Nu, davai. Ne, dar einam. Tu jo, einam pasikeisti, ko tu. Nu, smagumėlis. Nu, kon, papeitėjant sesiją, ne? Nu. Pradėti. Jo, lūpis. Nu, karšys bus, ne? Aha. O.
Niekas nepasiekė. O, irgi. Irgi turi? A, bet pap, raudėl. Oba. O jautrumas, užmetimas. Dar nespėjau suprasti iki galo. Per daug greit užkimba. Opa. Tipo, angamaros 0,5 į viršunėlį yra, ne? Mhm. Netrodo tokia plona. Ką? Netrodo tokia plona. 0,5 čia. Ei, plona. Pizė. Jo. Opa, oh, tam. Buvo. O. Oh. O. Kol tvarkiaus viską čia. Viskas vietoje. Mhm. Kaip turi būt. Susitvarkai reikalus ir trauki žuvį. Atrodo, kars net nebėdavo palieka, ne jau, nu nereik nieko galvot. Per daug paprastai jau. Nu. Nei masalo keis, nei nieko. Nieko visiškai. Trauki, trauki. Avižu keitinėt. Nu. Nei nutrauki, nei ką avižu. Nu, bent avižu va nutrūktų dažniau. Nei to nėra. Gal tas maslas nelimpa jum? Ne, lipa. Spalva, taigi prieš tai viskas tvarkai buvo. O. Kleik. Kleikia. Aha. O. O. Jau pamiršau kaip čia. Matai, biškų išsišnek palikti ilgiau į viskas. Kur karšiu ką į? Neblėk. Karšinio, ko dar reikia eiti? Nu, mukai reikia atsineštegi. Nu. Vo. Karšis? Jo. Pagaliau. Nu, labdien. Iškankinai. Nu. O. Очень daug mikrofoną. Užteks be filmuot, vis tiek čia nieks neapsikėt jau. Tas pats per tom patį.